iš pranašo Izaijo knygos. Anksčiau Zebulono šalį ir Neftalio kraštą Viešpats paženklino gėdą. Paskui jis išaukštins tą Pamario juostą anapus Jordano, pagonių gyvenamą sritį. Tauta, kuri vaikščiojo patamsiais, išvys skaisčią šviesą. Gyvenantiems tamsybių šalyje užtekės šviesybė. Tu sukelsi linksmybę ir didį džiaugsmą. Jie linksminsis tavo akivaizdoje, kaip linksminasi žmonės pjūties metu, kaip džiugauja grobį dalijant. Juk tu išardysi juos lygus jungą, sulaužysi pavergėjo vėzdą, gainiotojo lazdą, kaip medijano dieną, Dievo žodis. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats gina mano gyvybę, ko man drebėti. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Labiausiai iš viešpaties trokštų, to vieno prašau, kad viešpaties būste gyvenčiau visas savo būvio dienas, kad patirčiau viešpaties palankumą, kad jojo šventovę lankyčiau. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Tikiuos pamatyti viešpaties gėrį toje šalyje, kur gyvybė. Tu viešpaties lauki ir vyriškai viešpačiu remkis. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats mano šviesa, apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, viešpaties Jėzaus Kristaus vardu maldauju jūs, kad visi vienaip sutartumėte ir nebūtų jūsų tarpe susiskaldimų, kad būtumėte vienos dvasios ir vienos minties. Mat Klojas namiškiai pranešė man apie jūs, mano broliai, kad jūsų tarpe esama kivirčių. Turi umeny tai, kad tarp jūsų yra tokių, kurie sako, aš esu Pauliaus, aš Apolo, aš Kefo, o aš Kristaus. Argi Kristus padalytas? Na jaugi Paulius buvo už jūs nukryžiuotas,
Negi vardant Pauliaus buvote pakrikštyti? Kristus nesiuntė manęs krikštyti, bet Evangelijos skelbti, tik tai ne žodžio išmintimi, kad Kristaus kryžius nepasirodytų bereikšmis. Dievo žodis. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau, Viešpatie. Išgirdęs, kad Jonas suimtas, Jėzus pasitraukė į Galilėją. Jis paliko Nazaretą ir apsistojo Kafarnaume prie ežero, kur susieina Zabulono ir Naftalio sritys. Išsipildė pranašo Izaijo žodžiai: Zabulono žemė ir Naftalio žemė, pažiūrės juosta žemė už Jordano, pagonių Galilėja, tamsybėje tūnanti tauta išvydo skaiščią šviesą, gyvenantiems ūksmingoje mirties šalyje užtekėjo šviesybė. Nuo to meto Jėzus ėmė skelbti: atsiverskite, nes dangaus karalystė čia pat. Vaikščiodamas palei Galilėjos ežerą, Jėzus pamatė du brolius, Simeoną vadinamą Petru ir jo brolį Andriejų, metančius tinklą į ežerą. Buvo mat žvejai. Jis tarė: eikite paskui mane, aš padarysiu jūs žmonių žvejais. Juodu to jau paliko tinklus ir nuėjo su juo. Paėjęs toliau, Jėzus pamatė kitus du brolius, Zebedėjaus sūnų Jokūbą ir jo brolį Joną. Juodu su savo tėvu Zebedėjumi valtyje taisė tinklus. Jis ir tuos pasišaukė. Jie tučtuojau palikė valtį ir tėvą nuėjo su juo. Jėzus vaikščiojo po visą Galilėją, mokydamas sinagogose, skelbdamas karalystės evangeliją ir gydydamas žmonėse visokias ligas bei negalės. Viešpaties žodis. Jėzau, tavo žodžiai te panaikina mūsų klaidas. Ką čia šiandien Viešpats mums yra paruošęs, ką jis nori mums šiandien pasakyti, ko nori pamokyti. Tikriausiai visi išgirdot, kad kažkas kartojasi skaitiniuose ir tarsi vienas tekstas papildo
paaiškina kitą tekstą. Štai iš pranašo Izaijo knygos girdėjote pranašystę apie Zabulono šalį ir Naftalio kraštą, kad Viešpats juos paženklino gėda. Kas tai per kraštas Galilėja, dar vadinama pagonių Galilėja. Ten visokie samariečiai gyvena. Tai yra pagonis atkelti imperatorių, karalių, kurie buvo užkariavę žydus ir tokius naujakurius perkelė iš pagonių tautų, kurie buvo, kaip čia pasakyti, pagonis, nepažino Viešpaties ir juos buvo ten užpuolę liūtai, terorizavo ir jie ėjo pas pranašus klausti, kas čia yra, kodėl tie liūtai juos taip puola ir jiems buvo paaiškinta, kad jeigu negarbins žydų dievo, tai juos surys tie liūtai. Tai jie pradėjo garbinti žydų dievą, bet vis tiek dar užsiminėjo burtininkavimu. Tokie dvi prasmi gyvenimą gyveno, bet tie liūtai pasitraukė. Tai va, ir vis tik, kadangi jie pagonis ir visokių darė gėdingų dalykų Dievo akise, tai kaip Izaija sako, Viešpats paženklino gėdą tuos kraštus. Ir vis tik žada jiems pasigailėjimą ir būtent ten, kur tos nuodėmės apstu, apsireiškia Dievo malonė. Taigi, kraštą Viešpats paženklino gėdą. Paskiau jis išaukštins tą Pamario juostą, anapus Jordano pagonių gyvenamą sritį. Tauta, kuri vaikščioja patamsiais, išvys skaisčią šviesą. Gyvenantiems tamsybių šalyje užtekės šviesybė. Tu sukelsi linksmybę ir didelį džiaugsmą. Jie linksminsis tavo akivaizdui, kaip linksminasi žmonės pjūties metu, kaip džiugauja grobi dalijant. Aš čia dar pridėčiau šiandieniniais laikais, kaip krepšinė ar futbolą laimėjus. Ką? Tik tu čia papildyti. Anais laikais gal krepšinio futbolo nežaidė, bet linksminosi pjūties metu ir pasiekė pergalės kovoj grobį dalydami. Juk tu išardysi juos, slėgusi jungą, sulaužysi, pavergėjo vėzdą, ganytojo lazdą, kaip Medijano dieną. Kas tas jungas, kas tas vėzdas, kas ta ganytojo, gainiotojo lazda? Taigi turim klausimėlių. Ir štai Matas liūdija, kad Jėzui pasitraukus, iš palikus Nazaretą ir apsistojus Kafarnaume prie ežero, kas buvot Izraelį, tikiuosi visi lankėt Kafarnaumą, tą sinagogą, kuri, na, aišku, atstatyta, pastatyta vėliau, bet toj vietoj, kur buvo pirmoji sinagoga, kur ta sinagoga, kur Jėzus išvarinėjo demonus. Ten ir Petro namai, ir Petro uošvės namai, kuriuose išgydė Petro uošvienę. Taigi, Jėzus apstoja toje paežerės juostoje. Zabulono žemėje ir Naftalio žemėje, pagonių Galilėjoje. Taigi ir čia apaštalas Matas prisimena šitą pranašystę, Zacharijo žodžius cituoja, Zabulono žemė ir Naftalio žemė, paežerės juosta, žemė už Jordano, pagonių Galilėja, tamsybėje tūnanti tauta išvydo skaisčią šviesą, gyvenantiems ūksmingoje mirties šalyje užtekėjo šviesybė. Taigi ta šviesybė yra Jėzus. Jėzus ateina kaip teisumo saulė, kaip žiburys, kaip
šviesa, kad apšviestų ūksmingoje mirties šalyje gyvenantiems. Ūksmingoje mirties šalyje. Mes dabar irgi kartais girdime tokį posakį, kad ši karta gyvena mirties kultūroje, ne, kad labai puoselėjama mirties kultūra. Kaip ta mirties kultūra puoselėjama? Na, visokie meno kūriniai, ypač kinas, ne, visokie vat, koviniai filmai, labai ten daug žudynių, tokio šaltakraujiško žudimo, ale kaip romėnų laikais gladiatoriai, smaginosi žmonės, matydami žudomus žmonės, mirštančius žmonės, besiliejantį kraują. Tai, ko gero, nieko čia naujo, ta mirties kultūra arba mirties dvasia, ji nuo pat Adomo ir Ievos atsiskyrimo nuo Dievo atėjo į žemę per Šetono pavydą, per Adomo ir Ievos nuodėmę ir terrorizuoja žmonės. Tas tauksmė, ta mirties dvasia juk ir šiandien reiškiasi, neseniai visai mūsų tėvynę siaubė ir dar tebe siaubė. Jeigu suskaičiuotumėm, kiek abortų padaroma, tai mažai nepasirodytų. Nereikia jokio karo, mes patys kasdien pasmerkiam mirčiai, negimusius, nepajėgiančius apsiginti, kūdikius, aukojam šetonui, pritardami abortams, darydami abortus ir nutylėdami, nenorėdami gilintis, nenorėdami kalbėti apie tai, nesimelsdami už tai, savotiškai irgi vienaip ar kitaip, galbūt savo abejingumu palaikome šitą mirties dvasę, šitą kultą. O kiek jaunimas dar nešioja visokios mirties atributikos, kaukulės, triukės su kaukuliukais mažiems vaikams siūvamos, žaislai su kaukuliukais, maikutės, apsidairykit pilną mirties ženklų. Mirties dvasia, kaip sakant, pagarboj. Tai va, tai mes vadinamės Marijos žemė, bet ar mes nesam panašus į Zabulono žemę ir Naftalio žemę, ūksmingoje mirtyje, mirties šalyje gyvenančių žmonės. O ką bekalbėti apie Rusiją, kuri organizuoja karus ir daugybė žmonių palaikančių šituos karus, šitas žudynės, netgi dievų vardu, šventų karų vadinant. Taigi, ar mums nereikalinga šita šviesa ir šiandien? Juk ir kiekvienas iš mūsų esame toje akistatoje su ta mirties dvasia ir kiekviena iš mūsų kėsinasi tą dvasia per liūdesį, per neviltį, kai esame gundomi pabėgti nuo šitos realybės, kurios nesugebam priimti kaip Dievo dovanos, nesugebam tikėjimo akimis, Dievo meilės akimis žiūrėti gyvenimą, bet tos mirties akimis žiūrėdami, per kaltintojo akinių žiūrėdami, per neapykantos akinių žiūrėdami, nebeapsikenčiame patys savo kailyje ir dažnai esame gundomi į kokią savižudybę, į kvaišalus, kurie irgi yra lėtinė savižudybė, kvaišalų vartojimas, bet kokie narkotikai, bet koks pabėgimas nuo realybės. Kad ir tas kinas, tie filmai, kuriuos pasinedėm į svetimus, nerealius gyvenimus, kuriuose irgi pilna intrigų, neapykantos ir mirties dvasios kulto. Taigi mums visiems reikia pažinti
Dievo šviesą pažinti, Dievo meilę Jėzuje Kristuje. Ir kad Jėzus ateitų šiandien į mūsų gyvenimus, į mūsų širdis. Ir štai Jėzus ateina, jis vaikščioja palei Galilėjos ežerą, pamato du brolius, Simoną vadinamą Petru ir jo brolį Andriejų metančius tinklą į ežerą. Buvo mat žvėjai. Jis tarė, eikite paskui mane, aš padarysiu jų žmonių žvėjais, juodu. Tuo jau paliko tinklus ir nuėjo su juo. Paėjęs toliau Jėzus pamatė kitus du brolius, Zebedėjų sūnų Jokūbą ir jo brolį Joną, juodu su savo tėvu Zebedėjumi valtyje taisė tinklus. Jis ir tuos pašaukė. Jie tučto jau palikė valtį ir tėvą, nuėjo su juo. Jėzus vaikščiojo po visą Galilėją, mokydamas sinagogose, skelbdamas karalystės evangeliją ir gydydamas žmonėse visokias ligas bei negalės. Taigi, Jėzus ateina į žmonių gyvenimą, į žmonių gyvenimus ir juos pašaukia. Susirenka draugų būrį, mokinių būrį, kviečia sekti juo ir lankosi sinagogose, mokydamas sinagogose. Ir kaip matot, nu, neskuba jo išvaryti iš tos sinagogos. Jis neniekina sinagogos. Jam brangi ir šventa sinagoga, vieta, kur Dievo vaikai, Dievo tauta susirenka klausytis Dievo žodžio. Ir jis čia priimamas kaip mokytojas, kaip rabė, kaip pranašas. Tik vėliau iškyla opozicija Jėzui, išryškėja, tiksliau sakant, tą opoziciją iš religingų žmonių tarpo, iš fariziejų, sadukiejų, kurie sukursto ir minę, kuri priešinasi Jėzui, kuri nekenčia Jėzaus ir pasmerkia Jėzų mirčiai, bet ne visur Izraelį tai buvo. Štai Galilėjoje jis priimamas ir jo klausomasi sinagogose. Ir sinagogoje jis gydo žmonės ir išvaro demonus. Ir tai jis daro šeštadienį, nes dažniausiai žydai susirenka į sinagogą šeštadienį. Šabo dieną klausytis Dievo žodžio ir šlovinti Dievą ir dėkoti Dievui su džiaugsmu. Taigi, jis skelbė karalystės evangeliją. Tai yra karalystės gera naujiena, kad Dievo karalystė prisiartino, atsiverskite, nes dangaus karalystė čia pat. Ir kur čia pat? O ten, kur Jėzus, ten ir Dievo karalystė, dangaus karalystė. Jėzus yra karalius. Ir kas priima Jėzų į savo gyvenimą, į savo širdį, tas įžengia į naują gyvenimą, įžengia į dangaus karalystę. Ta dangaus karalystė mums pažadėta ne po mirties kažkokia gera viečikė danguje, bet ta dangaus karalystė čia yra mūsų tarpe. Žmonės, kurie gyvena su Jėzumi, jie gyvena dangaus karalystėje ir jie kuria tą dangaus karalystę. Tai yra santykiai, meilės santykiai tarp žmonių, teisingumas, tiesa, ramybė, džiaugsmas, tos karalystės ženklai yra. Ir žmonės priėmė Jėzui savo širdis, jie jau neragaus mirties per amžius, kūno mirtis jiems nebėra mirtis. Jie amžinai nebeatskiriami nuo karaliaus, nuo karalystės, nuo brolių ir sesių, kurie priėmė Jėzų, susijungė Jėzų jie neišskiriamais dvasiniais ryšiais. Ir ta dangaus karalystė yra šviesos karalystė. Joje yra tiesa, Dievo išmintis ir šviesa ir žmonės gyvenantis pagal tos karalystės įstatymus, konstituciją, gyvena meilė, gyvena tiesa, gyvena Dievo išmintimi. Tai yra šviesa. Bet tarp krikščionių yra ir bėdelių. Štai kaip tik ši savaitė yra krikščionių vienybės savaitė ir visi kviečiami tikintieji melstis už krikščionių vienybę. Jūs vyresni dar prisimenat, jaunimas gal mažiau susidūrė su tuo, su
krikščionių tarpusavio karais, kaip būdavo kitaminčiai vadinami sektantais, eretikais ir panašiai. Ir tie patys ortodoksai ir tų pačių katalikų vadinami eretikais. Bet dabar mums nepatinka, kai ortodoksai mus vadina eretikais. Mes jau juos vadinam broliais, o jie daugelis dar, ne visi, bet daugelis, turiu pasakyti, vadina mus dar eretikais. Nuvažiuotumėte į kokius Solovkus, nu, tokia sala yra, salinas, Solovkų salinas, Šiaurės jūroje, tai ten buvęs konclageris, pirmasis Lenino įkurtas konclageris, tokia rusų ortodoksų bažnyčiai labai šventoje vietoje, Solovkų salinė arba Gulago salinė. Ir ten iki revoliucijos klestėjo tas vienuolinis gyvenimas, ten tokia civilizacija buvo sukurta, sunku įsivaizduoti. Iš tikrųjų buvo dideli ne tik dvasiniai pasiekimai, bet ir kultūriniai, ir ekonominiai, ir ūkiniai, ten tokios vandens sistemos tame vienuolinė, nu, čia visko neišpasakosi, ten klestėjo ikonografija, menas, bibliotekos, ten tas Solovkų vienuolynas Jėzaus prisikėlimo berods, ne, viešpaties apreiškimo, atsimainimo Taboro kalne. Vienuolynas yra vienas ant kalno ir sutampa netgi lygiai gretis laiko juostas su Taboro kalnu, Izraelį, o kitas vienuolynas, tas prisikėlimo, sutampa su Jeruzalės, Kristaus kapo laiko ta linija. Va, ir ten carai važiuodavo melstis. Ir baisus ten teroras buvo, vienas iš baisiausių konclagerių Lenino įkurtas, ir iki karo daugybė tūkstančių žmonių ten sadistiškai iškankintų mirė. Tik keletui žmonių pasisekė pabėgti, išgyventi. Va, tai paskui jie buvo iškelti iš to konclagerio ir statė Belarmor kanalą ir ten visi buvo sušaudyti. O šiandien tuose Solovkuose vėl klesti vienuolynas, bet katalikams ten nėra vietos. Net knygoje parašyta įspėjimas, kad katalikai čia savo liudijimų, savo dvasinių patirčių, tipo, savo pastabų net nebandytų rašyti. Katalikams draudžiama rašyti į knygą. Katalikams draudžiama katalikiškai melstis toje saloje. Tai mes biškiai nusikaltume vienuolyno įstatymui, mes mišes katakombinių būdų slapta šventėm viešbutį. Taip va, tikrai nepasižymėjo draugiškumu visą tą kelionę, kur tik keliavom, visur jautėm tokį vat priešiškumą kažkokį keistą. Nors mes atvirom širdim, atrodo, atėjom. Ir liuteronus dar neseniai visokiais bambizais pravardžiavom, ir sekmininkus velnio apsėstais vadinom panašiai. Šiandien jau popiežiui Pranciškui atsiprašius sekmininkų nebedrįstume taip vat kreiptis, jau priimame kaip brolius. Bet ta problema yra sena. Žiūrėkit, apaštalas Paulius laiškį korintiečiams rašo, kad broliai, viešpaties Jėzaus Kristaus vardu maldauju jūs, kad visi vienaip sutartumėte ir nebūtų jūsų tarpe susiskaldimų, kad būtumėte vienos dvasios ir vienos minties. Met Chlojas namiškiai pranešė man apie jūs, mano broliai, kad jūsų tarpe esama kivirčių. Turiu omenyje tai, kad tarp jūsų yra tokių, kurie sako, aš esu Pauliaus, aš Apolo, aš Kefo, o aš Kristaus. Argi Kristus padalytas, nejaugi Paulius buvo už jūs nukryžiuotas, negi vardan Pauliaus buvote pakrikštyti,
Kristus nesiuntė manęs krikštyti, bet Evangelijos skelbti ir tik tai ne žodžių išmintimi, kad Kristaus kryžius nepasidarytų bereikšmis. Iš šito liudijimo apaštalo Pauliaus to įspėjimo korintiečiams mes matom, kad jau tas skaldimas jis prasidėjęs apaštalo Pauliaus laikais. Ir kas tame skaldime dalyvauja? Tai, kad žmonės sureikšmina autoritetus. Žmonės, galbūt tuos, kurie paskelbė jiems žodį, per kuriuos jie įtikėjo, bet kažkaip nuslydo ir sudėjo viltis į Paulių, į Apolą, į Kefą, bet ne į patį Jėzų Kristų. Kažkas į Kristų. Ir tarsi tai išskiria. Ir apaštalas Paulius sako, nejaugi mano vardu, Pauliaus vardu jūs buvot pakrikštyti, ar aš buvau už jūsų nukryžiuotas. Paulius ryškiai nori, kad visi tikintieji dėtų viltis į Jėzų, Jėzaus ieškotų, Jėzaus žodžių remtųsi, o ne apaštalų, ne atskirų bažnyčios vadovų autoritetais remtųsi. O kaip yra su mumis? Ko mes labiau klausom? Jėzaus ar klebono? Nu, esam išmokyti ale paklusnumo tokio. Tokio religinio paklusnumo, kad vat, klausydamas pamokslo, klausydamas klebono įsakymo, liktai klausai Dievų. Bet čia iš vienos pusės biškelį yra nusimetimas savo asmeninės atsakomybės, o iš kitos pusės yra pagunda klebonui manipuliuoti parapiečiais. Ir mes žinom daugybę atvejų, kad ir kunigai, ir vyskupai padaro klaidų asmeniniuose santykiuose, kai pasiduoda emocijoms, kai pasiduoda ambicijoms, pretenzijoms visokioms, savo užgaidoms, pradeda pateisinti save ir tokiu būdu kaltina kitus. Ir visi yra gundomi užimti Jėzaus vietą, išganytojo, atpirkėjo vietą. Ir mes esame galbūt gundomi užimti atpirkėjo, išganytojo vietą mūsų artimųjų gyvenimuose, kai labai norime juos atversti ar dar kažkaip išgelbėti juos. Ir kišamės į jų gyvenimus, spaudžiame juos, atvertinėjame juos ir galbūt užkietiname juos, užuot tyliai liūdyje Dievo meilė jiems savo gerais darbais įsiklausimu ar dar kažkaip. Vienas dalykas yra liūdyti Jėzų viens kitam ir kitas dalykas yra įrodinėti, kad Jėzus gyvas, kad jis prisikėlė ir kad tu turi jį būtinai tikėti, turi būtinai jį priimti, turi būtinai eiti į bažnyčią. Ir dažnai cituojami, ką koks klebonas, koks šventasis ar dar kas nors padarė. Ir dažnai mes ir kunigus girdime cituojant visokius autoritetus, o kartais tie autoritetus becituojantis, kad ir bažnyčios tėvus becituojantis, nedaug cituoja Jėzaus. Ir tada kyla klausimas, ant ko statom? Ant žmonių mokymo ar ant Dievo žodžių? O Dievo žodis kalba apie tai, kad Dievas nori, kad mes patys asmeniškai turėtume nuomonę apie jį, užimtume pozicijas jo atžvilgiu, sąmoningai, asmeniškai. Ir tada mes atpažinsime ir ganytojo, per ganytoje skelbiamą Dievo žodį ir jis visai kitaip veiks ir mes visai kitaip gerbsim ir tą patį ganytoje. Bet kai mes sudedame viltį į žmogų, jį padarome autoritetu, šventuoju, tobulu, neginčytinu, tai Dievas dažniausiai būtinai suorganizuos, kad jūs juo nusiviltumėt. Būtinai pakiš kokią keulę. Pasiūs kokį biesą, kad anas patikrintų tą vyskupėlį ar tą kunigėlį. Ir anas ką nors netai padarytų. Ir tada nebėr tikėjimo. Pasipiktinom kunigu ar vyskupu ir nebėr tikėjimo.
Tai reiškia, kad mes tą tikėjimą pasistatėm ant smėlio, ant žmogaus, kuris yra silpnas ir labai klystantis. Kas jis bebūtų, kad ir pats popiežius. O, sakysit, katalikai tiki popiežiaus neklaidingumu? Taip, mes tikim popiežiaus neklaidingumu, kai jis moko iš katedros tikėjimo ir doros klausimais. Taip. Ir nelabai prikišit popiežiams klaidų šitoj srityje. Nebent inkvizicija, už kurią Jonas Paulius II atsiprašė ir už žydų persekiojimą, už kurį atsiprašė Jonas 23. Visai neseniai, apie 63 metus. Po tų didelių antrojo pasaulinio karo sukrėtimų. Jie atsiprašė ir tuo pačiu pripažino, kad bažnyčia klydo. Ir ne šiaip tai klaidelė, o tai sunki nuodėmė. Ir dažniausiai tai puikybės nuodėmė. Mes teisiausi, mes nebejotini. Ir tai mūsų skaldo iš karto. Ir toks reiškiniuks mano asmeniškai pastebėts, kad vat, ekumeninis atsinaujinimas prasidėjo ir su juo lygiai grečiai eina nedideliu laiko skirtumu, eina charizmatinis atsinaujinimas ir mesianinių žydų atsiradimas. Labai artimos srovės bažnyčioje. Ir tai vėlgi mums primena, kad kai aš pažįstu Jėzų gyvą, ne teoriją, ne tokį religinį tolimą per tarpininkus, per ženklus, bet kai aš pažįstu Jėzų gyvą betarpiškai, gyvą, ne teoretinį kokį nors. Ir kai jo žodis kalba man, vieną dieną vieni dalykai išryškėja, kitą dieną kiti dalykai tą patį tekstą beskaitant išryškėja. Tu pajauti, kad tas Dievo žodis gyvas ir kad jis atsiveria tau vis naujai ir naujai. Tu atsisakai savo pretenzijų iš ankstinių į visą žinojimą, į visą supratimą. Ir esi nuolankus ir prašai, Viešpatie, padėk man suprasti, ką aš turiu daryti, ką tu nori man pasakyti per tą žodį. Ir kai mes priimam Jėzaus dvasę ir atpažįstame viens kitame Jėzaus dvasę, nesvarbu, kokiai konfesijai bepriklausytume, mes priimame tuos brolius su džiaugsmu ir visiškai nėra reikalo jo atvertinėti ir persitemti savo bažnyčią, į savo bendruomenę ar dar kažką. Kaip tik atvirkščiai yra smagu dėl to įvairumo ir dėl to darbų kitoniškumo, kuriuos Dievas daro per visus ir visur mes jį atpažįstam. Taigi, Dievas yra gyvas ir jis nesukišamas į dogmų rėmus, nesukišamas į sakramentų dėžutes, nesukišamas į apeigų rėmus. Jis yra Viešpats. Visos mūsų pastangos, ar tai apeigos, ar tai sakramentai, ar tai atvaizdai, yra tik riboti pranašiški ženklai, atvaizduojantis kažkokį Dievo veikimą. Ir tai jie veikia tik tada, kai mes su tikėjimu tai priimam. Jeigu be tikėjimo abrakadabra čia užsiminėjam ir sudedam viltis tik tais į ženklus, tai tie ženklai dažniausiai lieka bevaisi. Kaip tam itališkam anekdote, ne, kur tie balandžiai ten per vestuves belesdami ryžius Italijoje į bažnyčią pakliūva ir staiga pražyla šventųjų galvos statulų. Ne, ir susirinkęs komitetas sprendžia, ką čia daryti, kaip tuos balandžius čia Hitlerio anūkai sako, reikia nuodų ten paverti. Kad išdvėstų visi bjaurybės, Pranciškaus anūkai sako, ne, reikia ten juos į narvelius sugaudyti, išvežti, lyg kur nors paleisti, kai negrįžtų. Vienas senas kunigas klausėsi, sako, nieko nebus, reikia juos pirmos komunijos prileisti. Kaip kunigė, balandžius pirmos komunijos? Nu, pažiūrėkit, vaikus prileidžiam ir jų daugiau niekad bažnyčioje nemato. Ir tai yra liūdna. Jūs juokitės, verkti reikėtų. Juk ir su mumis tas pats. Ir va tau abrakadabra. Jėzų priima komunijui
Ji nesusidraugauja su to Jėzumi. Ji neateina bendrauti, būti kartu, draugauti. Nebesirodo daugiau iki kito reikalo apsidrausti. Jėzus yra gyvas. Jis prisikėlė, kaip mes šiandien girdėjom. Ir ten, kur žmonės jį priima, su Jėzumi priima ir visą tai, ką Jėzus myli. Ir žydai brangus ir mylimi pasidaro, ir protestantai mylimi ir brangus pasidaro, ir visus mes atpažįstame kaip savo brolius, kaip seseris, ir tą hinduistą, ir tą budistą, nors ir nepritarėm jų dvasinėms kelionėms, jų dvasinėms patirtims, bet suvokėm, kad Jėzus numirė už visus ir trokšta visų pasigailėti ir visus sugražinti pas tėvą. Ir tik tais mylėdami viens kitą, gerbdami viens kitą, mes galime viens kitam paliūdyti tą Dievo meilę Jėzuje Kristuje ir išgelbėti viens kitą amžinam gyvenimui, kad ateitų Dievo karalystė, dangaus karalystė į mūsų širdis, į mūsų gyvenimas, priimant Jėzų. Amen.